esame Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos absolventai, studentai. Ir šis dabar yra choras, mišrus choras muzikos akademijos. Ir čia studijuoja ir dainuoja būsimi pedagogai, chorvedžiai, ateity galbūt chorų vadovai. Taip pat jūs girdėsite vokalo katedros studentų ir jų dėstytojų pasirodymą. Irgi galbūt būsimieji teatrų artistai, akordeono katedros pasirodymą. Į trys katedros šį vakarą. Svečiuose mums labai malonu būti. Esu čia koncertavęs maždaug prieš 10 metų. Pamenu kažkada, kai studijau dar Čiurlionio gimnazijoje, ateidau čia pavaikščiau po griuvėsius šito pastato. Dabar viskas sutvarkyta, gražu, reiškia, einam į priekį, kultūrine prasme tikrai labai džiugu. Savo, mums kas džiugu yra čia būti Vilniuje, iš tikrųjų tai dar dėl to, kad, žinot, kai aš pats esu marijampolietis, mano studentai yra iš Kaunos, bet kai sakom Vilnius, tai visą laiką galvom, kad Vilnius yra mūsų visų. Thank you.
labas vakaras mieliems studentams, be kurių nebūtų šios puikios šventės ir ji yra susijusi su tarptautinė studentų diena. Labai ačiū Jums, kad Jūs iš taip toli iš Klaipėdos atvykote. Prieš mus yra Klaipėdos universiteto nuostabus choras Pajūrio Aidos. Yeah.
Pasti
Thank you.
tęsime koncertą. Šis choras Arvita. Ir pažiūrėsime gražiuose įspūdinguose rūmuose būtų negražu ir neteisinga, jeigu mes nepradėtume koncertą renesanso kompozitorių. Tai mes paduosime Orlando Bellaso Madonna Mia. Madonna Mia para mi volere canzon. Madonna Mia para mi volere canzon. Cantar sotto finestra la cerimonia. Tom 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 din din tom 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 din din tom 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 tom. Ti prego ascoltare che mi cantare. Prego ascoltare che mie mio padrevo e mi di voler bene voi mi chiedevo dom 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 Senti il volere di Milone, se il tuo dron, senti il volere di Milone.
pasidarė.